Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro parodų rūmuose eksponuojami tapybos darbai – tai pirmo ir analogų Lietuvoje neturinčio parodos organizavimo modelio kolekcija. Per du aukštus iškabinti net 32 Lietuvos menininkų kūriniai nesusieti vienalytė tema. Parodos idėjos autoriui norėjusi lankytojams pristatyti pačių menininkų iš savo aplinkos rekomenduotų tapytojų darbus. Norėjusi padaryti parodą, kurie rekomenduotų patys autoriai, rekomenduotų save, savo aplinką, su kuo nori būti parodoje. Ir todėl šioje parodoje nėra nei vieno svarbesnio autoriaus už kitus, nei vieno geresnio darbo už kitus, nes visi darbai rekomenduoti pagal gėrio, grožį ir tiesos sampratą, kas yra gera lietuviška tapyba, teisinga lietuviška tapyba, graži lietuviška tapyba. Pasirinkome šios raktažodžius tam, kad meno publika, kuri dažnai svaidosi tokiais epitetais parodose, kad ta kalba kalbėtų ir meno ekspertai, kurie atrinko tris pirmosius menininkus. Tapybos darbus apžiūrinėjantys lankytojai ko gero net neįtartų, kad parodos dalyvius atrinko nekompetentinga komisija, o kokia spanielių veislės šuo. Savo ruoštų tos tris pirmosius ekspertus atrinko mūsų parodų gidas kokia spanielė Kleopatra. Pasirinkome šunį tam, kad išvengtume subjektyvumo. Parodoje tam, kad viskas būtų objektyvų, nes šuo turėjo tam tikrą kažkokią tai savo nuostatą ir atrinko būtent tos ekspertus, kurie atrinko menininkus, kurie atrinko kitus menininkus. Parodos lankytojai turėjo galimybę išreikšti savo nuomonę apie šiandieninę Lietuvos tapybą, balsuodami už labiausiai patikusį gerą, gražų ar teisingą meno kūrinį. Jų sprendimai turėjo įtakos galutiniai parodos pateikimo išraiškai. Jos eksponavimo metu salėse buvo gyvai tapomas kūrinys, sujungęs net 24 menininkų darbus. Susidėjo daug įvairių iš tikrųjų tapytojų, tiek jaunų, tiek klasikų, įvairių technikų, stilių, tai man ir buvo tokia užduotis, kad viename darbe, viename paveiksle pavaizduoti, vadinkime taip, kaip knygos santrauka yra, tai čia parodos santrauka. Tai iš 24 darbų reikėjo? Iš 32 autorių, bet aišku, visi netilpo, tai yra labai daug, kai vieną darbą tenka viską sudėti, kai kurių darbų tiesiog kažkokia detalė paimta, spalva, faktūra. Realistinės tapybos menininkui sunkiausia buvo į vieną kūrinį sujungti įvairios technikos ir stilistikos darbų elementus. Prieš pradedant kūrybinį procesą teko susipažinti ir įsigilinti ne tik į eksponatą, bet ir į jo autoriaus asmenybę. Savo kompoziciją sukūriau tokį, kad vienam kampe kaip ir paveikslai sudėlioti, kažkas neša paveikslą, žiūrovai žiūri ir taip ir susidėlioja. Po truputėlį pradėjo lipdytis vienas prie kito. Darbas taip pat atsižvelgiau ir žiūrovų balsavimą, kadangi tai yra geras, gražus ir teisingas parodos tokia koncepcija, kad išskirti autoriai į tuos tris dalykus ir pagal žiūrovų balsavimą aš ir panaudojau kažkam, kas geram, kas buvo teisingam, kas gražiam menui priklausė ir tuos panaudojau paskui. Be abejo, mano požiūris yra, aš čia kaip teisėjas, 50% mano gal buvo idėjo. Paroda rekomendacija pirmoji Lietuvoje, kuomet autoriai turi galimybę pasirinkti, kokių šalies menininkų darbai bus eksponuojami greta. Vieni kūriniai į ekspoziciją atkeliavo tik ką nuimti nuo porėmio, o kiti dešimtmečius tūnoja menininko dirbtuvėse. Kiekvienas šis kūrinys turi savo paėmimo iš menininko dirbtuvį istoriją. Taigi ši paroda yra, sakyčiau, Lietuvos tapybos istorijos dalis, kadangi pačią parodą galima pavadinti meno kūriniu, kuris sugeneravo kitą meno kūrinį. Taigi ši paroda yra unikali? Ne, jinai yra, ši paroda iš esmės yra, tai yra, jinai yra begalinė paroda, kuri turi daug galimybių, kaip ją galima plėtoti. Ekspozicijoje yra ir tradicinių modernistinių kūrinių, ir instaliacijų šiuolaikinio meno tyrimų. Darbai su ekspresionistiniu polėkiu ir be potėpio. Parodoje susitinka jauni autoriai ir tapybos klasikai, stipri vidurinioji karta ir be abejo smalsi ir visažinė labai marga publika.